Aš su tais produktais draugauju apie 5 mėnesius, esu Neringos komandai, nuostabios sponsorės. Tai ir vartojau iš karto visus 3. Ir Kolongardą, ir Sunrise, ir Sunsetą. Kažkaip aš taip drąsiai visus 3 iš tikrųjų. Pirmiausia, ką pastebėjau, tai sutvarkė žarnyną. Į tualetą išeidavau, jeigu savaitėje 2 kartus, man tai atrodė norma. Norma, atrodo viskas normaliai, bet kai pradėjau eiti kiekvieną rytą, kaip laikrodis, tai kažkas vau. Atrodo, valgai tą patį, bet taip liemuo plonėja, plus dar sportuojanti, porą metų sportuoju, 12 metų šoku, tai nebereikia tų dietų, nebereikia nieko, nes natūraliai tas viskas labai puikiai gaunasi. Tai pirmiausiai tai žarnynas, po to didelės problemos buvo su miegu. Čia tai buvo kažkas baisaus mano gyvenime, aš net nežinau, kiek metų aš nemiegu normaliai. Ta prasme, užpuola tiesiog tokie, kaip aš vadindavau, nemiegadieniai. Kada tu užmiegi 4 ryto, o tau 6:30 keltis į darbą, arba tiesiog jau pradeda eiti miegas, o tau jau reikia keltis. Ir taip dėkim 3-4 dienas iš eilės. Tada automatiškai jau esi pervargęs, akis griaužia, kaip žvyro pripiltos. Ir kai jau nebeištverdavau, prašydavau pažįstamos, kad duotų Xenaxo, nes pas gydytoją nenuėjęs negausi. Ir mano amžius dar netoks, kad nepamiegoti atrodo. Kada pervargdavau, išgerdavau Xenaxo ir atsikeldavau iš ryto kaip guminė, nedarbinga, iki pietų tokia kaip šlapių maišų trenkta. Tai tas buvo kasdienybė, kol įsivažiuodavau vėl po truputį ilgiau miegoti, bet apart 6 valandų ilgiau tai niekad nepavykdavo. Ir kai pradėjau vartoti tą visą auksinį trikampį, aš po 2 savaičių, nežinau, aš kaip sakydavau vyrui, čia ne miegas, o jau koma. Galvam pagalvės padėjai, 5 minutės manęs nebėra. Ir kaip laikrodis iš ryto atsibundu ir jokio mieguistumo, nieko nėra, iš karto žvalus. Būdavo žadintuvą, nusistatai, suskamba, dar 5 minutės. Dar 5 minutės, tai po 3 kartus išjunginėjai ir daugiau. Dabar aš žadintuvo net nesulaukiu, aš jau kaip laikrodis vidinis tas dirba. Tai iš karto strikt, 6:30 iš karto praustis, nežinau, energijos pliūpsnis ir darbe visur. Nes aš manau, kad automatiškai, kada tu išmiegi, išilsi, ir ta energija atsirado, nerealiai, 5 mėnesiai, jokių nemiegadienių, ir aš Sunseto dabar nebevartoju kasdien, vartoju tik tai, kada pavargstu darbę daugiau, arba, kažkokios problemos kažkur. Tai tas miegas antiek natūralus, kad čia, neprilygsta niekam. Tiesiog, kaip atsigulė ant vieno šono, ant to pačio šono ir atsibudai. Toks jausmas, kad tu net neapsiverti. Ir ta buvo pati didžiausia problema. Po to kraujo tyrimai buvo daryti prieš pusmetį. Ne kažkokie jie pas mane, ten buvo cholesterolis viršijo, cukrus ant ribos, po to inkstų, kažkas tas inkstų, net nežinau, dabar ne to pavadinimu, rodmenys irgi ribiniai. Nežinau net kas tas yra iš tikrųjų. Tai po 0,5 metų aš pasidariau vėl visapusiškus tos kraujo tyrimus, man gydytoja paskambino, sako, tobula, aš neturiu, prie ko prikipti. Ir tiesiog nei aš mitybos keičiau nieko, bet viskas susitvarkė. Aišku, nagai, plaukai, oda, raukšlelių tų mažų, iš tikrųjų nebeliko. Ir po to turėjau dar tokią bėdelę, beveik metai laiko, kaip yra vokas apatinis ir ties plaukelių linija apatinio voko atsirado toks kaip miežis, ne miežis, sausas miežis, kaip jisai ten gali vadintis. Aš po kokio gero pusmečio nuėjau pas gydytoją, nes jis man po truputėlį pradėjo didėti. Ir mirkčiojant man kliūdavo jau į akies baltymą. Ir akies baltymas tiesiog tokia kaip raudona dėmelė jau buvo. Gydytojas pasakė, kad čia reikia operuoti, sakė pavadinimą to.
darinio prie akies, bet aš dabar neatsimenu. Sako, reikia operuoti, operacija tai tikrai nesudėtinga, Mažeikiuose nedaro, reikia važiuoti į Šiaulius arba Klaipėdą. Galvoju, vasarą pralauksiu, nes vasarą čia nėra nei laiko, į darbai ir viskas, ir aš galvoju, išsioperuosiu. Ir žinokit, nežinau, po mėnesio, po pusantro vartojamų tų ląstelių maisto, jis man pradingo. Jis man visiškai išnyko. Aš vyrui rodau, dukrai rodau, sakau, ar man vaidenasi, nieko nėra. Mano gražios apatinės blakstienos, tiesiog, va, puiku. Tuščia vieta, viskas. Jokių operacijų, jokių vaistų, nieko. Sakiau, stebuklas. Va, ir dar baigiant apie save, irgi, ką turėjau dėl, sakykime, grožio, ne problema. Vienoj aky po akim buvo toks kaip puslelė, ne puslelė, kaip maišelis. Kaip būna žmonėms pakiuose maišai, pas mane po vieną akim tokia, kažkas negražaus. Iš ryto atsikeldavau ir ta viena akis tokia patinus ir ta puslelė visada būdavo. Ir aš kreipiausi ne tai, kad pas kosmetologę, aš kreipiausi pas atvažiuojančią iš Kauno gydytoją, dermatologė, kosmetologė, ten vienu žodžiu. Ir nuėjau, kad, ką man daryti, negražiai man čia po takim, va taip. Ir jinai nusifotografavo mano veidą. Sako, aš pasitarsiu su kolegom. Bet jinai man atsakymo čia ir dabar negalėjo duoti. Sako, nežinau, žinokit, keista, ne po abiem akim, po vieną, iš ko, kaip, kas. Ir niekas man neskambino, niekas man nieko nepasakė, kas man čia yra ir kaip galima padėti. Man atsakė į šitą klausimą ląstelių maistas. Kaip dingo tas, sakykime, sausas miešis, kaip aš jį vardinu, tai pas mane jokios puslelės po akim nebėra. Lygios akis, gražios, tvarkingai viskas, be jokių aukštųjų išsilavinimų gydytojų pagalbos. Va, ir visiškai, sakau, ant tiek patenkinta.